visai praginami, tūli lietuviai buvo susibūrę į draugiją Birutė, kurios tikslas buvo lietuviškąją kalbą atgaivinti, ją šelpti ir joje įsigyventi. Vis nueidavau kartai žvelgti į rambyną. Atrodė, kad jis kažin kas skelbė iš gilios senovės. Panorėjau joninių ugnies šviesoje pabūti. Atsiminiau birutininką Bruožį, kurio kalbą buvau pasiklausęs. Rodos, Birutės nebebūta. Ir štai, prasidėjus 95-iems, Birutė vėl sukruto. Buvo vaidinamas veikalas Kauno pilies išgriovimas. Norėta gyvėti, o vaidino veikalą, kur skelbė sugriuvimą. Tais pačiais metais lietuviai panorėjo pamaldą savo šventnamyje papildyti gėdojimais ir įsteigė tam sambūrį. Birutininkas Voska netrukus atėjo, kad mokinčiau tą sambūrį. Nepažadėjau ir tik du kartus paprašytas pasiryžau nuo 95-ųjų rudens. Buvo ir Birutei subūręs mažą chorą. Dėl to nebebuvome tinkami gėdoti šventnamį. Liko vien dainavimas. Kada Vidūnas pirmą kartą atvyko į Šiaulius, pasakyti sunku. Tačiau pažintis ir bičiulystė su Stanislava ir Kazimieru Venslauskiais Šiauliuose jam leido lankytis dažniau. 1908 metais Šiauliuose įsikūrė lietuvių dramos, muzikos ir dainos draugija Varpas. Draugija skaitė Vidūno raštus ir vaidino jo pjeses. Aktoriams vadovavo ir spektaklius režisavo Stanislava Jakševičiūtė Venslauskienė. 1910 metais šiauliečiai pamatė vieno veiksmo Vidūno dramą Ne sau žmonės, o 1911 vieną veiksmę komediją Piktoji gudrybė. Paskutinį kartą Šiauliuose Vidūnas lankėsi berods 1937-aisiais, lapkričio 8-10 dienomis. Norėtumėm, kad papasakotumėt, kaip mama, va, kaip Vidūnas ateidavo ir žiūrėdavo daugiau su artistais, kaip šnekėdavo, kaip jie bendravo, jūsų mama su Vidūnu. Jie pagrindai to veikalo, kuris buvo vaidinamas. Reiškia, jis norėjo perteikti, o galbūt jį perteikė, ką jis galvojo, ką kiekvienas aktoris turi jausti. Jie pokalbė būdavo ir po repeticijų, laikė repeticijas, jis prieidavo prie aktoriaus, pasakydavo. Jis pasakydavo, kad tas aktorius turi jaus, kas buvo numatyta. Nu, jis kaip režisierius buvo. Nu, taip, jis mama režisierius, bet jis, reiškia, jis įdvasinti norėjo jos, įdvasinti. Nes jis iš tikrųjų į man sukdavo galvą su tokiam filosofijom. Aš per jauną buvau, kad tą supratė. Jie su mama rasdavo bendrą kalbą, kalbėdavosi. Taip, bendravo labai, labai. Tėvas ne, o mama labai bendravo. Tėvas iš visi, darbas ir viskas.
Tai jis, kai atvažiuodavo iš Tilžės, apsistodavo pas jūs. Sustodavo, kelias dienas būdavo. Tai jam duodavo atskirą kambariuką, kur gyventi. Taip, taip, taip. Nėra kalbos. Jį atskirą maistą gamindavo. Ir žinti, ir labai žiūrėjote, kad iš tikrųjų būti grinai vegetariškas. Man tėvas irgi mėsas nevalgė. Nevalgė. Nenorėjo. Jis neprincipė, bet nemėgo. Tai papasakokit vis tiek, ką valgė Vydūnas, kaip jūs matėt. Va. Labai mėgo riešutus, pieną, medų, uogas, vaisius. Ir daug tų riešutų sykių suvalgydavo. Saują, saują riešutų suvalgydavo. Oi, man atrodo, ar 12 ar 13. Taip, man suskaičiuodavo kiek. Tai jau kaip jis atvažiuodavo, tai mano primužo vaikams lėpdavo primužtų riešutų. Nu, išmėsinėti. Ir padėdavo tokį vazelį, ir medavų biškį padėdavo. Ir taip jau maitinai visai vegetariškai. Ne. Vykdavo spektaklį, o ką po spektaklio Vydūnas veikdavo čia Šiauliuose? Skaitydavo paskaitas, aha. Gimnazijos skaitydavo paskaitas, dar kažkur skaitydavo paskaitas, jis eidavo skaityti paskaitas. Taip, taip, taip. O mama skaitė jo knygas, ką jis išleido? Skaitė, taip, skaitydavo, nėra. Ne, artimai bendravo. Jis papasakodavo smulkiai, kaip jis gyvent Tilžiai. Smulkiai, iš ko jis gyvent, kaip jis gyvent, su ko jis bendravo, kokius sunkumus turi. Tai aš atsimenu, tai atsimenu. Į tokią Martą vardą aš dabar atsimenu, kad labai daug padėdavo Martą. Raišukytė, Marta Raišukytė. Ja. Tilžiškė Marta Raišukytė buvo Rūtos leidyklos siela. O tarpais ir kone vienintelė bendradarbė. Jos slapyvardžiu pavadinta ir leidykla. Marta ištikimai padėjo Vydūnui, buvo jo bičiulė ir bendramintė. Jie atspausdino mašinėlę daugumą Vydūno rankrašių ir knygų, platino jas ir darė daugelį kitų reikalingų darbų. Rūtos leidykla įsteigta Tilžėje 1904 metais. Ją sumanė ir nemenkas lėšas jai skyrė jauna Tilžės lietuvaitė Lidija Smalakytė. Vėliau leidyklai vadovavo panelė Marta Raišukytė. Leidyklos uždavinys buvo leisti Vydūno raštus. O kaip jisai šiaip, kai šnekėdavo linksmas, šipsodavas ar rimtas būdavo, jis mėgdavo pajokautą, nejokaudavo? Jis gyvai labai pasakodavo, kalodavo rankom, taip labai gyvas, judrus labai. Jie šipsodavo kartais ir taip iš tikrųjų labai judrus. Judrus žmogus, įdomus žmogus. Ir su vaikais jis pabendraudavo. Palangoj, pajūry, iš tavo namų žemų netens. Sėdėdavo visą pusdienį, biškį palakstum, biškį pasipišėm, pasimaudom ir susėdėm kursum grajom. Man atrodo, kad mes atėjom su jo iki pairė, jis pairė nuėjo patvekštą, tai mes palikom ten pešės futbolą, spardėm į taip. Paskui paspardė futbolą, jis atėjo turbūt po kokias valandas, o mes jau sėdėjom kursum grajom ir šeimų buvo pasėmė kursum. Jis sako, ką jūs kursuojat? Tai ką jūs sako? Nu, pabėgokit. Nu, sako, bėgam į rengtynę. Ir kad netip. Nu, be jokio dėmesio bėgom iš karto, nesistengiam. Bet kaip jis prasiviržė pro mumis. I mumis aplenkė, paskui mes jau nepasiduoti nepavyvėjo. Mums tai buvo šokas. Žmogus, kuris turi apie 100 metų, taip mes pagalvojom. Aišku, jis tada neturėjo, nėra kalbos. Tai nesąmonė, bet mūsų akise. Man tada turbūt buvo 13 metų. Nu, kitiem buvo 11, 14, tokio. Mums jis atrodo labai senas. Taip ir galvojom apie 100. Čia žiūrėjom pakalbartį, nu vėlį žodžiu, ir pralenkė. Tai tada mes pradėjom savo tarpį bėgti, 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 bėgti. Sako, aš atvažiuosiu po savaitės, pažiūrėsiu, kad jis... Bet nu turime nebepasiduoti ir žodžiu.
Ir visą metį, kada atvažiuodavo, klausinėdavo, ką darai, sportuoji, ar dviračiu važiuoji, nevažiuoji. Viskas pasakydavo, ką jis daro, kaip jis daro. O, taip jis dėmesį rodė, galbūt jam nebuvo įdomu, bet dėmesį rodė, jis rodė, kad jis domėsi. Bet tas jo domėjimasis nėra jokios abejonės, mums padarė didelį įtaką, ne tik man. Ir kitiems vaikams. Visur taip pabrėžiama, kad Vydūnas taip išskirtinai rengėsi. Ar jūs kažkaip tą... Jis visą laiką vienodai prengė. O aksominis švarkelis, balti tokie mėgstiniai marškiniai. Čia tokie, čia tik tiek. Kitokia aš jo nemačiau. Net jam, aš manau, jis lietas labai buvo. Labai lietas. Jam turbūt į žiemą į vasarą buvo šalt. Aišku, prie tokio lietumo, tai šalt. Aš nuo vieno vaiko, aš buvau labai suglobus. Tai baisiai man šalt būdavo. Matyt, visi reikalingi kažkas. Užtat gal ir bėgiodavo, jisai toks judrus buvo, nes nu, kažkaip reikėjo pensuoti. Nu, tai jis bėgdavo, bet jis matyt spaustuodavo. Kad jis, o, jis visą pasakoja dar, kad jis kažkokio gėdotojų draugyje buvo. Ką aš ten to, ar jis dirigentų buvo, ar iš ką aš nežinau, bet kad jis to tą gėdotojų draugį, gėdotojų nedainotų, gėdotojų draugyje turėjo, jis pasakoja davo smulkiai labai. 1895 metais Vydūnas ėmė vadovauti prie Tilžės lietuvių bažnyčios įsikūrusiam chorui, kuris 1897 persiorganizavo į pasaulietinę lietuvių giedotojų draugiją, Prūsijoje rengusią lietuviškus vaidinimus ir koncertus. Vydūnas pats dirigavo chorui, režisavo vaidinimus, rašė dramas, kūrė dainų tekstus ir melodijas. Vydūnui čia talkino jo brolis Albertas Torostas bei vietos muzikai, bičiuliai Jansas ir Wolfas. Draugija veikė iki 1935 metų, kol hitlerinė valdžia ją, kaip ir visus kitus lietuviškus sambūrius, uždraudė. Svarbiausias Vydūno kultūrinės veiklos tikslas buvo kelti garbėn lietuviškumą, žadinti tautinę Prūsijos lietuvių savimonę bei savigarbą. Žodžiu, apie tavo tyžį gyvenimą labai smulkiai patikodo mama. Ne mums, mama. Ilgą laiką, aš manau, kad 3-4 metus jis pas mumis važinėjo. Paskui dar ir čia važi, buvo pas mumis, bet jau nuėjo pas Krauzę. Su Krauzė jau buvo. Tada jau pas jumis nebesilankydavo tada. Bet vis tiek užsukdavo. Jau paskui tik užeidavo. Tik užeidavo, bet jau nenakvodavo, ne. Nakvodavo, net ir paskui rečiau atvažiuodavo. Atvažiuodavo vasarą paprastai, ne žiemą. Bet ir atvažiavęs ir žiemą. Ir atvažiavęs. Vieną žiemą tikrai atsimenu atvažiavęs buvo. Žinot, tokie gandai po Šiaulius sklando, kad jum tą žvalumą ir ilgą sveikatą, tai tas Vydūno krikštas davė. Bet kad... tas Vydūno krikštas, va, tas jums... O ne, jau iki to laiką aš buvau, jau sportavau. Iki to. Ir jis tą priimė, kai priimtė dalyką. Žinot, ką žinia, jis būtų krikštės, jeigu aš būčiau sutyžus. Aš abejoju. Arba būtų davęs man laiką pasitaisyti. Nes aš atsimenu jau iki to, jis sakė, kad tu dar sportuoji. O kiek sportuoji, o ką sportuoji. Žinoma, aš jau tada pasakiau, kad ką aš darau, kokius. Į dviračių važiuoju, kiek vėliau man tada važiuoju. Vienu žodžiu, į kačiožių, viską jau tai žinoja. Krikšto dieną jis man albumą dovanoja. Krikšto dieną. Reiškia, jis jau buvo paruoštas. Juk jis albumą atsivežė iš Tilžės. O sakėt, jis vardą jums išrinko?
Turbūt, kad jis išrinko, nežinau, čia negaliu patakyti. O prieš tai koks jūsų vardas buvo, kaip jūs vadindavo namuose? Zisa. Zita. Zisa. Mhm. Mane augindavo kitą. Įvadindavo Zischen. Zis saldu. Zischen saldutė. Mhm. Tėvus, kaip aš buvau, kokį 7 metų, kiek tak, koks šis Zischen? Zita. Mhm. Ir palikau Zisa. Aišku. Ir dabar mane visi vadinti tie vaikai buvo. Ir pažįstami. Zisa. O dar labai norėčiau, kad papasakotumėt apie tą albumą, kur gavot krikšto progą. Kas ten buvo? Žiūrėčiau, tai kaip pakrikščia, net iš bažnyčios parėjom jau pėti, dėl kad tai labai netoli nuo to mūsų namo. Jis jau sako, gražbilėlį palauk, nuėjai kambariuką savo, atnešė mano duoną. Į pam, kiekvieną fotografiją paaiškina. Ir užrašė ten viską, kad man užrašė, kad man dovanojo. Ir atipaliko. Ir pas man ten buvo balbom. Nu, paskui, kalintės metais aš jau atidėjau, aš manau, kad 38-ais aš manau atidėjau. Mokytojų tam lietuvių? Tam Merkelyje. Lietuvių kalbos mokytojų buvo. Aleksandras Merkelis, rašytojas ir žurnalistas, pasireiškė kaip vienas produktyviausių biografijos žanrų atstovų. Gražbylės Venslauskaitės minimų laikotarpiu mokytojavo Šiaulių mokytojų seminarijoje. 1938 metais Merkelis pasiskolino iš Gražbylės Vidūno dovanotą albumą, o 1944 metais pasitraukė į vakarus. Po Merkelio mirties liko neužbaigtas ilgų metų triūso vaisius, skirtas Vidūno 125-mečio jubiliejui. Matyt apie šį paruoštą leidybai, bet taip ir nepasirodžiusi veikalą, 1994 metais, gyvendama Amerikoje, Gražbylė ir skaitė laikraštyje Dirva. Vidūno draugija įsipareigojo pasirūpinti, kad Merkelio paskutinysis didelis darbas kuo greičiau būtų išspausdintas. Gražbylei dovanotas albumas, beje, yra vienintelis žinomas albumas su Vidūno vaikystės nuotraukomis. Šiandien jo likimas nežinomas. Žinoma, galėjau paspausti, kad jis man gražintų, bet kažką. Ir daugiau išgirdot, kad Amerikoje išleido knygą, taip pagal tą albumą. A, mačiau. Matė? Laikraščiai, kad jis išleidė apie Vidūną. Bet knygos jums nesiuntė, nepadovanojo. Tas Merkelio. Tai jie nežinojo, kad aš atvažiavau. Bet kaip aš parašiau į redakciją, tai man atsakė, kad jis yra myrė. Paprašiau redakcijos adreso jo. Mhm. Tai parašė, kad jo nėra. Rambynas ir Bitėnai. Tai du vardai ir du žodžiai. Lietuviams daug ką pasaka. Rambynas. Pasakiškai graži ir brangi lietuviams vieta. Pro čia Nemunas varo savo vandenis iš didžiosios Lietuvos ir su savo bangomis, rodos, neša prislėgtos lietuvių dvasios skaudžius vaitojimus ir laisvės ilgesi. O čia niūriai klausosi susimastęs Rambynas savo krašto didį skundą. Prisimena jis visą savo praeities garbę, šventuosius aukurus, kryvius, maldingose žmonių minės. Ir augina bei žadina Rambynas lietuvių dvasę, kad jie atsibustų, sutvirtėtų, suliepsnotų ir vėl pražystų gražią gėlę tautų margas spalvėme vainike.
Va štai po šitais portretais yra aforizmai, mintys. Nu, paskaitykime. Ir nepagalvokim, kad Vydūnas pasakė. Bet kas ten pasakyta? Galim pasakyti, kad tai yra gili išmintis paprasčiausia. Galim net nežinot kas. O gal ir būtų gerai, kad visus šitos aforizmus kažkas surašytų ir autoriaus net nesakytų. Geriausios sąlygos taurėjimui randasi tėvynėje. Žmonės gali sveiki ir drūti būti, valgydami trečią dalį to, ką daugis dabar pripratęs valgyti. Aš pasirinkau uždavinį nešti į tautiečių širdis visą tai, kas žadinti galėtų aukščiausias ir prakilniausias žmogaus jėgas. Dabar apie Vydūną, jeigu jau taip trumpai pasakius, kaip ten bebuvę, jį galima taip su daug kuo palyginti. Tai aš taip sakyčiau, yra užtaisas, galingas ir labai stiprus. Tik mes, mūsų laikas, va dar ta visa neįkaito tiek atmosfera, mūsų dvasinė, kad tas užtaisas jau susprogtų ir duotų va šitą efektą. O tai yra didžiulis, aš drįstu pasakyti, dabar deklaratyviai žinoma, reikia ne tai pasakyti, reikia pasakyti rimta, didelė monografija, tai yra didžiulis turtas ir vienas iš pačių didžiausių, kokių mes savo tautoj turim. Tik dėja, mes arba nedaug šitą, nedaugelis tą yra suvokę. Tilžės, mokytojas, dirigentas, kultūros veikėjas, nu, mes patys jį padarom menku provincialu. O iš tikrųjų jis tikrai netoks buvo. Jis stovi labai aukštai, bet mūsų provincialumas neleido suvokti, nes tos dramos buvo ne psichologinis, o filosofinis. Įsivaizduokime. Tada kūrėsi dramaturgija paremta, nu, realizmu, paremta psichologiniu išgyvenimu ir taip toliau. O čia visai kitas teatras. Ir jau dabar aiškiai šnekama. Ir tyrinėtojai yra pasakę ir anksčiau, išėjo Šilbajoris yra pasakęs, sakralinis teatras buvo kuriamas. Sakralinis teatras, kuris buvo žinomas Europoje ir kitur. Europiniam kontekste nuo metų Vydūno šitą dramaturgiją stovėjo labai aukštai. O mes, tai visa mūsų dramaturgija palyginus su jo provincialokai ta atrodė tada. Bet dėja, yra paradoksas, kad reiškia mūsų nuo metų literatūrinio ir kultūrinio gyvenimo kontekstas buvo toks, kad toli buvo iki to, kad būtų priaugta. O iš kitos pusės ir tuose pačiuose vakaruose. Tie modernieji pirmieji irgi nebuvo taip jau sutinkami. Tarybiniais laikais išleista šitą ar dvitomis toks šitos lietuvių literatūros istorijos pagal portretus. Didiesiems klasikams visas puslapis, tokie mažesniem, toks, nu jau, didokas portretas, gal trečdalį ten užima puslapio. Nu, o trečia rūšiam toks mažiukas portrečiukas. Ir Vydūnas su tuo mažiuku portrečiuku. Nu va, taip. Nu, trečios maždaug eilės rašytojas. Gal ir dar mažesnis. Va, bet dabar vis dėlto jau ir tyrinėjimai, ir viskas, ir analizė kūrybos jo dramaturgijos parodė, kad jisai stovi maždaug tuo metu europinės dramaturgijos kontekste visiškai garbingai su savo stambiosiam dramom, Probočių šešėliais, Amžina ugnim, Pasaulio gaisru ir va, lyginam iš Latvijos atvažiavo. Rainis jau yra didžiulis milžinas, visiškai neprasčiau kaip Rainio dramos jos suręstos. Nesiekdamas nei tapti filosofu, nei kokiu žymiu rašytoju ar dramaturgu, jis savaime padarė, nu, taip, kad tapo tokiu, šiaip ar taip. Ir tai viską sudėjus. Ir jo praktinė kultūrinė veikla irgi yra to paties. O visa tai vienyje jo ta išmintis, tas nušvitimas, tas žinojimas, kaip reikia veikti ir ką daryti.
Ir į tą kamolį viskas ir suėjo kaip į vieną harmoningą visumą. Žinoma, ir kada Vydūnas šitaip žiūrėjo, tai nebuvo, kaip čia pasakius, jam nebuvo nei vieno blogo kelio, kurio žmonija eina dievop. Visi keliai yra geri. Į tą prasme visos religijos, visi tikėjimai veda į tą patį dalyką. Ir net mūsų senasis tikėjimas, jo buvo iškeltas labai aukštą rangą taip pat, kad tai yra taip pat tikėjimas, kuris padeda tautai susilieti su tuo dieviškoju pradu. Ir dieviškasis pradas yra visur, ne tik žmoguje, bet visoj gamtoj. Ir visur, kur tik tėra, ir netgi per gamtos garbinimą irgi einama į tą patį tikslą. Nesuprantama, kad kada Vydūnas šitaip kalbėjo, tai aš turiu pasakyti, krikščioniškoj kultūroj, tiek protestantiškoj, tiek katalikiškoj, nebuvo labai jau taip, nepatiko šitoks dalykas. Vydūnas, kai kalba apie šitą krikščionybę, tai jis jos nenuneigia ir supranta, kad tai yra didi tikyba. Bet jis sako, kad dabartiniai krikščionys, 20 amžiaus pradžios ir kur gyveno, tai jie yra labiau pagonys savo visą elgseną. Visų kitų, jie užmiršta tą dievą. Galima nueiti bažnyčią, atiduoti maždaug, gal ir duoklę atiduoti, jeigu storesnė pinigą nėra, auką didesnė atiduoti ir taip toliau, bet su tuo dievu nesusitikti. Ir va, dabartinis krikščioniškas pasaulis, čia Vydūno laikų, taip turėkim galvoj, jis yra nutolęs nuo dievo. Tik tai vaizduoja, proforma yra šitas. Ir už tai kalba, o kur tikroji krikščionystė ir kur tikroji pagonystė, klausė dar 20 amžiaus pačioj pradžioj. Ir va, kai prasidėjo pirmasis pasaulinis karas, jis irgi atkreipė dėmesį. Vieni meldžiasi Dievui, kad padėtų nugalėti, ir kiti, ir kad padėtų kuo daugiau pralėti kraujo. Nu tai va, irgi, tai ar čia nepagoniškas dalykas yra? 48 metais išleidžia tokia knyga Tauresnio žmoniškumo užtekėjimas, kada karų nebebus, apmąsto šitą to karo metų patirtį ir taip toliau ir kalba apie Tauresnio žmoniškumą, kad tai, ką žmonijai dabar teko išgyventi, galvoja, antrą pasaulinį karą, yra skaudi pamoka, rykštė žmonijai, kuri nemokėjo eiti tiesų keliu, o pasuko ne visai taip, kaip reikia, tai vat gavo taip vaizdžiai pasakius, rykščių, o dabar turi susiprasti, kad reikia kitaip gyventi ir tuo susipratimo pagrindu įtikėjo, kad bus einama daug tiesiau į šviesą, daug tiesiau negu mes dabar, kad turbūt einam. Tai ir Vydūno, jeigu pasižiūrėsim, mokymas, jis nei su viena religija ne tik, kad nekonfliktuoja, bet pasako, kad visos religijos yra skirtos ar tam, tai tautai, ar tam laikui, ar tokiam žmonių sąmonės lygiui ir visos padeda eiti į tą šviesą, į kurią mes visi, nu, kartais tiesiau, žinodami, suvokdami sąmoningiau, kartais apgaibom einam, o kartais ir su dideliais paklydimais, su dideliom kančiom. Ir galima net pacituoti jo pasakymą, sąmoniai, kai pradeda. Šitame veikale ir kituose aš nepateikiu nieko naujo, o pateikiu visą tai, ką visokie žmonijos mąstytojai ir šventi žmonės ir visokie ten pranašai ar kas nors yra jau sakę. Aš tik tai savaip perpratęs pateikiu taip pat savo tautai, savo žmonėms šitos dalykus. Ir nepretendavo Vydūnas nei filosofų,
net kokiu ten reformatorium ar dar ko nors. Viskas yra. Tik reikia mokėti, išmokti ir stengtis gyventi. Eiti pagal tai. Ir Vydūnas pats parodo tos šaltinius, pasako pagal kuriuos remtis. Kalba, kai visa žmonija ėjo klaidžiodama į šitą eina ir kad visos žmonijos kelios niekur kitur yra. Lyg nuilsęs nemus teka, jūron leidžiasi žemyn, bet rambyną dar išvydęs, liejasi pas jį artyn. Švent švelnumas kalną dengia, tartum išplėsti sparnai, ir šventumas pats lyg žengia ant rambyno šviesti umai.